Stabdykit kovą, jau seniai reikėjo. Matome, už kraujas bėga iš jo veido. Sergei Maslaboje! Gerbiamas, truputį kas... Mėly draugai, seniai jau su jumis nesimatėme, tad visus sveikinu su naujaisiais metais. Ir kad nauji metai jums atneštų daug laimės, džiaugsmo ir mas sveikatos svarbiausia. Na, o visa kita mes galime vo šitom rankytėm pasiekti. Tad visos ko gražiausio jums ir palinkėsiu. Nu, o šiandieną mes apžvelgsime su jumis nuostabią kovą. Ažiotažas 2021 metais vyko Rusijoje tarp dviejų kovotojų. Pirmos jų kovos baigtis buvo lygiosios. Tad vis nenurimo fanai, kasgi iš tikrųjų yra iš jų stipresnis, kas yra galingesnis ir pranašesnis. Ar stovėsinos kovotojas, daugkartinis pasaulio vakaro čempionas Vladimiras Minejevas, ar MMA kovotojas ir labiau graplingo, turbūt imtynių kovotojas Magomed Ismailov. Šitas ažiotažas sukasi Rusijoje kurį laiką. Ir visiems kilo, kai neatėjo sužinoti, kilo tas klausimas, kasgi iš jų yra stipresnis, kasgi pagaliau nugalės. Tai atrodo, visa Rusijos kovos menų bendruomenė pasidalino į dvi barikadas. Ir daug visokių buvo diskusijų ir kivirčių ir grasinimų per svėrimų ceremonijas ir per visokius kitokius susitikimus socialiniuose tikluose taip pat. Žodžiu, buvo didžiulis ažiotažas. Na, o kaipgi pati kova vyko, su nekantrumu laukiau pamatyti ir aš. Tad nustokime aukštinti burną, eikime tiesiai prie kovos. Ir štai mes matome Fight Night organizacijos titulinę pagrindinę vakaro kovą. 5 raundai po 5 minutės, svorio kategorija iki 84 kg. Vladimiras Minejevas, 15 pergalių, vienas pralaimėjimas, vienas lygiosios. Magomedas Ismailovas, 17 pergalių, 2 pralaimėjimai, vienas lygiosios. Žymiai aukštesnis, 11 cm aukštesnis yra Vladimiras Minejevas, 1,86 m prieš 1,75 m. Svoris vienodas, amžius taip pat skirtumas yra šioks toks. 4 metais yra jaunesnis Vladimiras Minejevas, kuriam yra 31 ir abudu atstovauja Rusiją. Ši kova neveltai buvo laukiamiausia ir buvo pavadinta metų 2021 metų kova, geriausia ir įdomiausia Rusijos kova. Tad bandykime pažiūrėti, kas ten vyko. Ir startas. Kovos. Mes matome iš karto centrą užima Ismailovas. Mes žinome, kad jis yra imtynininkas ir jo darbas yra užimti centrą ir bandyti spausti Minejevą prie narvo. Ten, kur jisai mažiausiai galės apsiginti nuo jo puolimo į kojas ir pravertimų. Ką Minejevas daro? Jisai neleidžia jam užspausti jį nuo pat pradžių prie narvo. Jisai bando judėti į šonus ir niekada nesustoti, nes tik jis sustos, Ismailas iš karto šaus jam į kojas. Žiūrim, kaip jiems sekasi. Mes matome, vat, kerpa kampus, jisai iš karto eina į šonus ir jau pirmas puolimas, bandymas kažką padaryti Ismailovo, bet gerai distanciją išlaiko Minejevas ir toliau jisai tampo, vat, matome iš tolimos distancijos šaudo kojomis, nors jaučiasi tą įtampėlę. Atrodo, Minejevas šypsosi, bet juokingo čia tikrai nieko nėra. Ir mes matome, kad labai atviros apie sabų stovėsinos kovotojus, labai pavojingai stovi. Ir labai daug, teisingai komentatoriai sako, kad labai daug energijos švaisto tiesiog vo tam tokiam judėjimui ir tampimui. Kad nėra tokios kaip ir medžioklės per daug. Labiau toks atrodo, per tą įtampą nori ištampyti, pagauti kažkokį momentą ir šauti.
Nors kai būtų tokio ir tempo yra šauti, tiksliai šauti yra be galo sunku. Nu, matom, tik palietė su užpakaliu minėjimas narvą, iš karto bando ištiesti ranką ir pabėgti iš ten. Nedaug tėvę ten pasilikti, nes bus iš karto greunamas į apačią. Na, tokius laukikus niekam nepavojingus. Kol kas renka minėjimas, taip pat tampa su nuleistom rankom. Tos nuleistos rankos iš tikrųjų yra be galo pavojingos, nes jos atrodo kaip ir pavojingos pačiam žmogui, nes jo galva yra atvira ir gali praeiti tikrai skausmingi smūgiai. Oi, tik jau prisispaudė iš karto. Neleidžia savęs prispausti Vadimas Minėjivas. O, pirmas smūgis koja į korpusą ir apsikeitimus abudu nepataikė. Bet grįžtam prie rankų, kad iš čia nežinai, ko tikėtis, kaip poli žmogų. Tu nematai tų rankų, tu koncentruojas smūgiuoti arba į korpus, arba į galvą, o tos rankos iš niekur gali išdygti ir padaryti labai, labai didelio žalos. Todėl iš vienos pusės kaip ir gera taktika, bet labai pavojinga. Nors prieš žemesnį kovotoją dviejopa situacija, jeigu eitų smūgiuoti per viršų. Na, kol kas, kaip matome, labai bėgioja nuo Ismailovo, va, tik prisispaudė prie narvo, kaip ir sakiau, ir iš karto jį bando greuti, tiesingai. Prispaudė prie narvo ir čia jau dabar toks darbas, arba jį varginti po truputėlį, arba pradėti jau boksuoti po truputėlį. Ir reikia pasimti savo patogią poziciją. Nors, kai tu esi žemesnis, tau yra sudėtingiau iš tikrųjų iš viršaus taip dirbti, bet įmanoma, tikrai įmanoma yra prispausti ir apdirbinėti. Bet mes matome, kad vat, minėjimas kaip sliekas labai sukasi aplink kojas, nu kojas jisai čia nelabai paims, bet pastangos geros. O, netgi kulnui į pakaušį, matot, Ismailovas Maga dar jį vadina, atsuka savo pakaušį, prisispaudęs prie jo kojas, o pakaušį, mes žinome, smūgiuoti yra draudžiama. Galvo kažką kitą. Na, į tarpkui yra įkišęs minėjimas savo ranką, tuo pačiu stengias neleisti jam peržengti jį ir magai jam ant pilvo ir kad galėtų smūgiuoti laisvai, bet tuo pačiu mes matėme momentą, kai maga pradėjo ir blokuoti jo rankas abidvi, kas yra taip pat pavojinga, jeigu gerai užsukti tas abidvi rankas su kojom ir kitą ranką jau galim bandyti laužti arba spausti ir atvirai smūgiuoti į galvą. Šitoje situacijoje buvęs, aš nekartą labai nemalonį situaciją, kai tave prispaudžiau taip prie narvo, sėdė į šono ir sulku nespaudžia daužo į galvą. Tai tikrai nėra malonį situacija. Na, vat, kaip ir sakiau, prispaudžia patogią situaciją išeina ir pradeda po truputėlį boksnuoti, daryti kuo daugiau žalos. Po truputėlį taškus renka. Taškus, o, čia yra labai nepavydėtinė padėtis, bet leidžia kažkodėl tai nesisėda Ismailovas, jam ant pilvo, leidžia jam suktis. Aš Ismailovo vietoj ištraukčiau dabar tą koją, bandyčiau atsisėsti pilnai jam ant pilvo, užkabinti kojas iš po apačios, bandyti jį blokuoti ir tada jau pradėti smūgiuoti arba žiūrėti, kokie dar veiksmai galimi šitos situacijos. Jeigu bandys suktis, bandyti smaugti ir taip toliau. Bet kodėl tas kojas savo palieka? Galbūt įtampa. Nu va, o koja išlindo? Koja išlindo, bet kova baigėsi. Na, matome, kad pirmas raundas gan nirtingai praėjo. Kovota tikrai užsivedė, tikrai įtampa tarp jų jaučiasi. Nu, įdomu bus pažiūrėti, kas laukia mūsų antram raunde. Fight. O, kaip gražiai pola rankom.
O ir krenta po truputėlį minėjimas, pataikė Ismailovas. Pataikė, bet šiek tiek nedadirbo. O tai yra problema, kai tu esi žemesnis ir jeigu tu šiek tiek dvejoji, neprieini arčiau kovoto ir neužtuki pilnai rankos tam, kad įstatyti petį į smūgį, smūgį gaunasi pusėtinį tokie. Iki galo dėja nedaveda kovotoje. Tai vat mes matėm būtent šitą momentą. O dabar Ismailovas jau po truputėlį pradeda pulti rankom, o kai pradeda pulti rankom, tai jau kovotojas ta biškį pasimeta. O dabar galima o tą patį, ką jis ir daro. Ir parodyti tą pačią ranką ir pulti į kojas. Nes kovotojas jau nebežino, ko iš tavęs laukti. Nu, čia įdomiai. Laiko kontrolė atrodo maga Minėjva, bet Minėjvas alkūniam boksuoja galvą. Neleidžia jam veikti laisvai ir galvoti, ką toliau veikti. Ne, čia toksai blokavimas rankos, jau vos ne rankos įimo buvo, bet Minėjvas gerai išsisuka, gerai blokuoja magą. Svarbiausia yra neišvargti šitoj kovoje, nes vat, kai vat, tokia kova yra, nu, sakykime, jis šiek tiek primina ir muštynės, turbūt todėl rusai ir vadino, kad metų kova buvo, jiems patinka tokie reginiai, kur vyksta ne tokia špagavimas šachmato, o tokios grinus brutalios muštynės. Nes jeigu kažkas nepataikys iki kovos galo, datemti tokiais tempais yra be galo sunku abiems. Ypatingai, aš manau, Ismailovui, todėl, kad jo raumeninas yra gan didelis ant jo ūgio. Jis turi didžiulius galingus raumenis, bet juos išmaitinti visus 5 raundus, tai be galo sunku. Va, bando prispausti ir kišti ir boksuoja Ismailovas ir bando įkišti ranką smūgimui. Kol kas gerai gynasi Minėjvas, blokuoja jo ranką. Ir mes matome jau kraujas iš nosės bėga. Virš nosės prakirtimas yra, oi, kaip užspaudė ant smūgimo. Labai gerai, išslydo. Mes matėm ne kartą, kaip Tomas Pokutinskas yra taip pagavęs savo priešininkus ir jų nepaleidęs iki galo. Jau užsmaugęs. Bet čia gerai apsiginė Ismailovas. Jei mes matom, jis paima tą koją ir bando ją versti. Ką daro? Ui! Ką gerai darė Minėjimas, jis iš kito galo paima jo koją ir neleidžia jam jo pakelti. Nu, bet labai geras sprendimas iš magos pusės, tai yra jį apversti. Permesti per save. Na, mes matome tokį tipišką stilių at Rusijos tų kovotojų prispausti kovotę savo priešininką, vat, prie žemės, prilipti kaip siurbelė ir neleisti jam visiškai judėti. Bet galiu pasakyti, kad daro viską super, bet šiek tiek vis tiek trūksta, nes spragų, kur judėti ir kur kažkokius manevrus daryti Minėjvui visgi atsiranda. O, labai gerai. Porą smūgių ir vėl spaudžia. Nu, toks Nurmagomedovo stilius. Prispausti stipriai ir boksuoti. O čia irgi trūksta galbūt magai būtent to. O čia prispaudus jį boksuoti, vis dažniau boksuoti. Prispausti taip, kad jis negalėtų pajudėti ir boksuoti. Tiesa, kaus smūgiai galbūt daug žalos nepadaro, bet kai jūs susirinka labai daug, jaučiasi, tikrai jaučiasi. Oi, tai jau apsikeitimas geras eina. Bet mes matome, kaip abudu jau kovotojai užsipumpavę nuo tų imtinių, nuo tų tokių priešpriešus. Ir tokie smūgiai jau gaunasi ne be aštrus, o labiau tokie stumimai. Ir pas vieną, ir pas kitą. Oi. Sakyčiau, veltui maga dabar bando eiti į tas kojas, verčiau reikėtų rodyti, kada eini į kojas ir smūgiuoti
smūgiais per viršų rankom. Nes rankos pas minėjimą yra apačioj, jisai laukia to įmo į kojas. Labai pavojinga. Na, trečias raundas. Mes netgi matome, kaip jau rankos o taip laikosi pas minėjimą ir pas magą lygiai taip pat. Visa trapecija, pečių juosta, užpumpuota. Bicepsai lygiai taip pat. Jau aštrų smūgį išmesti tokioje situacijoje yra be galo sunku. Jau nebent jau kūną visą įdėti. Mes matome, bando šipsuotis magą, bet mes akivaizdu, kad jam nėra lengva, kad jisai tikrai neišlaimės, čia šipsusi. Oi, gerai korpusą pataikė. Jau pradeda spausti dabar minėjimas, jau centrą paėmęs narvo. Ir duoda streso Ismailovui. Kokia Ismailovo dabar yra klaida, kad jisai leidžia minėjimui būti jo distancijoje. Patogiai iš tolimos distancijos išlaikyti ir boksuoti. Ką reikėtų magai daryti, tai yra arba bandyti jį ištampyti, arba išlaukti jo smūgio ir tada smūgio metu kontratakuoti. Arba tam tuo pačiu šūviu į kojas, arba kontratakuojančiu smūgiu per viršų. Faktas yra tas, kad pasakyti yra daug lengviau negu padaryti. Kai tu esi ten, ypatingai kai tu taip užsipumpasi, taip pavargęs, be galo sunku. Na čia jau jo, trečias raundas, mes matome, kaip jie būdų yra pavargę. Čia jau toksai yra, sakykim, charakterio kova labiau. Dabar negu fizinė kova, kas ištvers, kas išlaikys, kas nepasiduos iki paskutinio. Nu, oi, gražiai dabar patakė. Ir jau konkrečiai dominuoja minėjimas. Oi, labai gerai. Ištvėrė tos du raundus ant grindų minėjimas. Dabar jau grinai iniciatyva persuka į savo pusę. Manau, netgi dabar net nereikia per daug netgi draskytis, o tokiais pavieniais smūgiais pamėtyti iš tolo ir tuo pačiu nuvarginti savo priešininką, tol kol jisai atsivers ir galim bus užbaigti kovą. Nes matome tokie susirėmimai ir kur jisai dar papildomai daugiau smūgių duoda, minėjimas. Patį jį gali labai nuvarginti. Nu, mes matome, kaip šokas su tuo pačiu smūgiu per viršų magą, bet su vienu smūgiu dabar jau tokioje situacijoje, kai būdų yra pavargę, padaryti kažką yra be galo sunku. Čia reikia dadėti antrą smūgį. Ta pati iš čia arčiau prieiti ir jau su kita ranka bandyti eiti iš apačios gaudyti. Jeigu to nedarys, su to vienu smūgiu pataikyti ir pagriauti žmogų, tai yra labai mažas šansas, sakykime. O gražiai apžaidė magą. Vėl, minėjimas, matome, už kojas čiumpa per klyną ir blokuoja vertimą. O tokie atrodo... Nu, per daug čia nieko nevyksta mūsų akimis, bet taip nuvargina tokie momentai, kad yra tiesiog nerealu. Pats su imtynikais dirbęs aš ne kartą, tai žinau tikrai, ką sakau. Ir vat. Bet pažiūrėkite į smūgius Ismailovo. Jisai visiškai bejėgų yra. Visiškai bejėgų. Tai jeigu jau rankas taip jau žmogus nesugeba išmesti, viskas, kas jam lieka, tai yra dirbti ten, kur pripratęs kūnas. Tai yra vat, būtent apsikabinti, bandyti paimti dominuojančią poziciją parterėje ir ją išlaikyti, kad taškai tau skaičiuotųsi ir ištempti kovą iki pergalingo. Bet kito šanso čia nelabai aš matau.
Nes po to, kai tau tik trečias raundas, dar du raundai priekyje, kai dar du raundai priekyje, o tu jau nebesugebi išmesti netgi to vieno smūgio, sakyčiau, liūdno santis. Ačiū Dievui, kad dar minėjimas taip pat nėra labai šviežia, sakykim. Ir netokie ir jo super pavojingi ir aštrų smūgiai, kaip būtų kovos pradžioje. Bet taip nuvargti tokiam lygyje yra be galo pavojinga ir neatsakinga. Oi, pažiūrėkit, antras kvepavimas atsidaręs pas Minėjivą ir atsiranda net ir keliai, ir alkūnės. Ir dabar jau perėmė iniciatyvą Minėjivas, jau dabar jisai spaudžia Ismailovą prie narvo ir pažiūrėkit, tiesiog muša. Nieko nebesupranta, kas vyksta Ismailovas. Reikia traukti kovą ir nutraukti kovą reikia. Nutraukit kovą, viskas. Viskas. Stabdykit kovą, jau seniai reikėjo. Matome, už kraujas bėga iš jo veido. Wow. O čia tai kova. Čia tai tikra charakterio ir tikrų vyrų kova. Atsijungi tiesiog, matosi, ir kūnas, ir protas pas Magomedą Ismailovą. Tiesiog nusileido, jis jau nieko nebenorėjo. Nebedorėjo nei kovoti, nei būti čia. Girdėjau netgi, kad po šitos kovos Ismailas prakalbo apie karjeros baigtį. Na, tiesą sakant, baigtis šitos kovos tikrai įspūdinga. Ir parodo tokį didvyrišką kovotojo charakterį. Kovoti iki paskutinio, iki tol, kol tavo kūnas ir protas neatsisakys. Tai kova buvo sustabdyta. Liko oficialioji dalis, čempiono diržas jau narve. Su kuo Vladimirą ir sveikinam. Gražiausia metų kova. Puikiai apgintas titulas. Nors kiek buvo kalbų, kiek buvo spėlionių, Vladimiras Minėjivas padarė savo darbą puikiai. Išlaikė distanciją, nuvargino savo priešininką ir antroji kovos dalyje pervertė žaidimą aukštyn kojom. Na, ir kaip mes matėm, užbaigė kovą tiesiog sunaikindamas Ismailą Magomedą. Magomedą Ismailovą, atsiprašau. Tai bent kova. Nuo jums aš noriu padėkoti už tai, kad jūs esate kartu, kad jūs vis dar su manim nagrinėjate šitas kovas ir palaikote visą judesį. Taip pat atskiras ačiū Patreonam. Žinokit, Hebra, jūs metus jau mane remiate, jūs metus padedat kurti šitą visą kontentą ir už tai jums yra atskiras ačiū. Taip pat visada galite prisijungti ir jūs prie mano patronų. Linką rasite apačioj. O visiems kitiem vėlgi palinkėsiu visko, ko geriausia šituose metuose ir iki sekančio karto.